Kodėl mes tik pradedam vertinti savo laboratorinius kraujo rodiklius, kai šviečia raudonai? Giliau kalbėti apie prevenciją, o ne tik simptominį gydymą. Svarbiausia, neskubėkime, turime 10 minučių, išnaudokime jas maistui pačiam. Čia yra mokslas, dabar iš to mokslo reikia meną padaryti, kad tai tiktų ir man, ir tau. Nėra kažko stebuklingo dalyko, labai dažnai viską galim išspręsti labai lengvai. Kaip maistas keičia išvaizdą. Labas, Edvardai. Labas, Laura. Man labai malonu tave matyti, nes šiandien pakalbėsim matyti apie viską, apie mitybą, dietas ir kaip būti gražiam ir nepakartojamam. Nu, pabandysiu atsakyti visus tavo klausimus. Ačiū, kad pakvietei mane čia. Žinai, man labai įdomu, žmonės dabar turi tokią praktiką neštis maistą į darbą. Ir mano dukra pasakė, kad maistas, kurį aš jai įdedu, nes tokį pat ir savo nešu, kad yra vis toks pat ir monotoniškas. Uh-huh. Nors mano širdžiai atrodo, kad aš ten tikrai darau kažkokį tai pakeitimą. Kokie žmonės daro klaidas? Tas dalykas, kad galbūt įvairovės yra stoka, dažnai pasitaiko, bet vėlgi įvairovės stoka. Žmogus suvokia, kad yra įvairovės stoka, kai jis pradeda lyginti savo maistą su kito žmogaus šalia sėdinčio dėžutę. Taip, arba jeigu jis užsisako maistą paprasčiausiai iš valgyklos, o tu vėl su tavo ta šalta dėžutė sėdi ir valgai, tai tada galbūt tas palyginimas atsiranda, bet kol to nėra, tol tavo galiausiai ta mėsytė ir su kruopom arba ta pati daržovė visada lieka ta pati mėsytė ir daržovė. Ką mes galėtume galbūt paįvairinti, tai daryti kažką labiau sezoniško. Taip, tai jeigu yra jau sezoninės daržovės, jas naudoti tikrai priduoda šiek tiek įvairovės. Mėsos kokybė nepasikeis nuo to, ar mes iš to padarysime maltinuką, ar tai kokį iešmelį mes padarysime vėl. Taip, tik aš galiu daug fantazuoti, tik tai visada ilgins pačią gamybos trukmę. Taip, dažniausiai žmonės ateina, sako, aš neturiu laiko, taip, bet aš noriu būti sveikas ir galbūt gražiai atrodyti. Ir mes dažniausiai kartais susidursim su to dalyku, kad dėl laiko stokos mano maistas gali atrodyti vienaip galbūt, bet tada galbūt, kai aš grįšiu namo, aš jau galėsiu daugiau laiko skirti tai terapijai visai ir pagaminti kažką skanesnio. Mano akimis galbūt nereikėtų susikoncentruoti į maistą, būtent visada, kaip jis atrodo, galbūt ir darbe tai nebūtų pagrindinis mūsų tikslas. Aš daugiau išvelgiu funkciją čia pačiame darbe, pačio maistą, kad jis mane pasotintų, bet kartu neapkrautų, kad pas mane nebūtų mėguistumo, kad aš išlikčiau darbingas, kad pas mane nebūtų jokių pilvo putimų, o galbūt po noro kažkokio saldaus ar kažko tokio, kas dažnai būna, pavalgius maisto. Taip, pakalbėkime apie tai, tai kokie vat, produktai darbe atsinešus tokio apsunkina skrandį? Dažniausiai tai, aišku, apsunkinimas ateina dėl kelių priežasčių. Tai jeigu žmogų vargina pilvo putimai, pavyzdžiui, tai reiškia, jau kažkokia disbiozė, problemos virškinamojo trakto yra, tai dažniausiai kažkoks rizikos faktorius jau guli toj lėkštėj. Tai gali būti paprasčiausi dalykai, kaip grietinėlės, taip, arba kažkas riebiau pakepta, arba bendrai labai kaloringas maistas, tai yra pirmas aspektas. Tai jeigu žmogus turi problemų. Iš kitos pusės, kas gali apsunkinti, yra tai, kad pats faktas, kad žmogus greitai valgo. Jeigu mes pastatytume laikmatį ir pažiūrėtume, per kiek laiko žmonės suvalgo savo pietų dėžutę, tai siektų apie 3-4 minutės galbūt. O kaip turėtų būti? Jeigu aš pasistatyčiau ir norėčiau... Jeigu tai nekeltų problemų, jeigu sakyčiau, all good. Jeigu tai kelia problemų ir mes matom, kad mes galim prilyginti šitą trukmę ir kramtimo patį procesą, nes turime suprasti, kad kramtimo metu ir virškinimas ir prasideda, šiaip žiūrėjimo metu į maistą virškinimas prasideda, tada seilės pradeda pas mus kauptis. Taip, tai jau virškinimas. Tada antras dalykas tai yra kramtimas, tai yra mechaninis skaldimas pačio maisto, tai yra viena esminių dalių, jeigu mes kalbėsim apie reguliarų virškinimą. Ir labai dažnai mes praleidžiame tą dalį. Mes greitai prarijame viską, skubėdami arba žiūrėdami į telefoną, arba bendraudami su kolegomis, kas yra gerai, bet iš kitos pusės tai gali apkrauti mūsų virškinamąjį traktą ir išprovokuoti tam tikros diskomfortą. Ar teisingai, girdžiu, šiaip mes tokį faktą žinom, kad reikia ten, kiek ten, 27 kartus pakramtyti ir taip toliau, kad... Skaičiuoti gal nereikėtų. Bet kolegos, geriau valgyti be kolegų, ramiai, ta prasme, kad susikaupti. Galbūt svarbiausia neskubėti. Galime valgyti ir su kolegomis. Taip, svarbiausia, neskubėkime. Turime 10 minučių, išnaudokime jas maistui pačiam. Taip, neskubėkime. Dar vienas esminis dalykas, nekramtykime gumos iš karto po, ar tai nerūkykime iš karto po, kas vėlgi yra tradicija. Taip, įsimesti porą gumų į burną, kur yra ksilitolis saldiklis, kuris gali pilvo putimus paskatinti. Išgerti tos pačios kavos iš karto labai dažnai gali būti apsunkinimas. Ir mėguistumo net kartais pojūtis, labai dažnai žmonės sako, pavalgau, išgiriu kavos ir mane miegas apima. Gerai, tada pabandykime atitolinti maistą nuo skysčių, duokime nors valandą maistui susivirškinti, tada gerkime kavą,
efektas bus žymiai geresnis, jeigu mes norime to budrumo. Taip. Ir aišku, nerūkykime. Čia iš visų geriausia būtų nerūkyti. Geriausia. Ir vėl, paprasti dalykai, kuriuos visi žino, tik taip. Visi apie tai pamiršta. Nėra kažko stebuklingo dalyko. Labai dažnai viską galima išspręsti labai lengvai. Gerai, paskutinis dalykas. Ok, kas gali būti? Tai ypač, jeigu moteris nešioja kažkas kelnes su labai aukštu liemeniu. Kas suverštas, skrandis? Labai dažnai galima tik atsekti ir rūgštingumą susitvarko. Ir problemų su virškinimu susitvarko. Tai off topic, bet kartais būna tokie dalykai, jeigu žmogui labai dažnai kamuoja rūgštingumas, rėmuo, taip, tai kartais tai gali būti dėl ko? Dėl spaudimo pačio pilvos srity. Dėl rūgštingumo skrandžio. Čia mitas dabar taip, žinai, šaudysim tokius mitas ir teisybę. Aha. Ir vat prieš mane profesorius sėdi, tikrai tai viskas sakys. Mitas ir teisybė yra, kad jeigu skrandžio rūgštingumas aukštas, būtų gerai išgerti citrinos sulčių su vandeniu sumaišytų arba vyno acto, obuolių acto. Mhm. Teoriškai nelabai, nes actas tai irgi yra rūgštis. Tai jeigu mes ant rūgšties pilsim rūgštį, tai mes galim savo dar labiau pakenkti. Tai nelogiškiausia dalyka. Dažniausiai rekomenduoju išgerti actą, kai yra sumažėjęs rūgštingumas. Taip, kad atstatyti pačią rūgštingumo, pačią išsekreciją ir būtent tą pH atstatyti. Rizika su actu yra ta, kad galbūt jis gali šiek tiek pakoreguoti skrandžio rūgštingumą, nors moksliškai tai neįrodyta. Nepamirškime to dalyko. Obuliacas gali pažeisti mūsų stemplės gleivinę. Obuliacas gali pažeisti mūsų emalį. Tada jau labai jau ir šipsotis negalėsime mes su jumis. Tai yra geresnių tikslesnių ir galbūt efektyvesnių medikamentų, kuriuos mes galime naudoti, galbūt net ir veiksmų galime naudoti, kad atstatyti patį rūgštingumo balansą. O kokie produktai netinka visiškai darbą neštis arba į kelionės vežtis, kurie praranda savo savybės arba netgi tampa, nežinau, pavojingom? Nežinau, kas būtų pavojingų tokių, nebent mūsų darbas yra po atvirą saulę. Tada galbūt kažkokie produktai galėtų tapti pavojingi. Kitu atveju, vėlgi, jeigu tai yra namuose ruoštas maistas, kuriam duota atvėsti, kuris galbūt nebuvo iš karto uždarytas, kuris nepragulėjo tašiai pas mus visą dieną, tikrai nieko blogo su tuo dalyku nebus. Tai kaip pagamini, tai reikia duoti maisto atvėsti? Dažniausiai neuždarai iš karto indelį. Uždarau. Aš tai gaminu prieš darbą. Galbūt nebūna toks karštis kažkas, bet dažniausiai rekomenduojama, kad atvėstų viskas taip, kad neuždaryti iš karto. Čia kaip iš karto pagamintą mėsą, nerekomenduojama šaldytuvą dėti. Norima, kad jinai atvėstų šiek tiek. Tai paprasčiausiai, jeigu tai prisilaikai visų higienos, taip sakant, taisyklių, tu neturi kažkokios rizikos, kad tai gali sugesti, nebent, kaip sakau, tai yra po atvirą saulę kažkur guli. Tai iš kitos pusės aš neįsivaizduočiau, kas tai gali būti tokio sugedus, nebent tai jau buvo sugedę prieš dedant į tą maistą dėžutę, žinok. O kokios yra rekomendacijos, jeigu darbe patiri labai daug streso, nerimo, gal galima kažkaip tai tą savo emocinę būseną ir maistu sureguliuoti? Galima ir dažnai žmogus reguliuoja. Juokingas dalykas, kad labai gerai stresą mažina pas mus kramtomasis raumuo. Kad tu pasinat tiesiog valgyti? Na, dažniausiai žmonės, kai stresuoja, valgo, taip? Čia emocinis valgymas? Tai vadinasi, emocinis valgymas, taip, tu gali sumažinti stresą, bet tu kitą problemą labai gali iššaukti greitai. Padidinsi kitą problemą. Būtent, tai galbūt neefektyviausia dalykas. Gumos kramtimas mažina stresą, irgi tai įrodyta. A ne, taip. Okay. Bet taip pat stresą daugiau, tikriausiai maistu geriau nemažinti streso, mažinti reikia veiksmais. Taip, tai jau galvoti reikia, jeigu mes turime dvi nervų sistemas, mes turime simpatinę ir parasimpatinę nervų sistemą. Taip, simpatinė tai ta, kuri aktyvina, kaip pas mus yra daug streso, kuri paruošia mūsų organizmą, taip. Kada būna stresas, kas būna su rankom? Dreba matyti. Dreba, taip, jo. Jos nori veikti, jos nori kažką daryti. Tai yra prigimtis. Kodėl stresas yra? Kad žmogus pabėgtų nuo kažkokio žvėrio. Taip, visa kraujotaka eina į mūsų raumeninį audinį, mes jau turime skrėti ir lėkti. Bet dažniausiai mes sėdim ir nerimaujam dėl kažkokio darbo, kurio mes nepadarėm, va, kur visą bėda būna su to stresu. Ir iš kitos pusės mes turim parasimpatinę nervų sistemą, taip, kuri jau yra atsakinga už patį virškinimą, kuri aktyvuoja patį virškinimą, taip, ir jau mus nuramina. Už tą sistemą yra atsakingas toks nervas klajoklis, kuris prasideda nuo pas mus, nuo kamienų ir eina per visą kūną galiausiai, taip, iki pat mūsų viršumo traktų, visų žarnyno. Ir reikia mokėti jį aktyvuoti. Paprasti būdai, kaip tai galima aktyvuoti, tai kaip ir sakiau, galima kramtyti kažką, labai tinka dainavimas pats. Kartais užtenka išsirėkti arba išsidainuoti ir jau, Tai, jeigu susinervuoji ir tiesiog rėkia ant kolegos, sakai, aš tiesiog noriu prišaukti savo tą nervą kalajoklį.
tu nekreip dėmesio, man tiesiog reikia klajoklio. Ir kokia jo funkcija yra to klajoklio? Nervus klajoklis aktyvuoja parasimpatinę nervų sistemą, taip? Tai yra ta sistema, kuri atsakinga už ramybę pas mus. Mhm, bet tu nori valgyti tuo metu, teisingai, ar ne? Ne, tu nenori, tu gali nuraminti save valgydamas, bet tu gali nuraminti save ir kitaip, kaip sakau. Užtenka pasijuokti. Ir jau stresas sumažės. Mm-hmm. Užtenka pradėti kalbėti ir aktyvuoti balsų stygas, nebūtinai dainuoti, galima kalbėti. Mm-hmm. Pripažinkim, užtenka išsikalbėti, kad stresas sumažėtų. Mm-hmm. Užtenka. Ir čia yra paslėpta fiziologinė dalis mūsų klajoklio nervo taip pat. Nebe priežasties, jeigu nuvažiuosi į kokią eglę sanatoriją, tau pasakys eiti pavaikščioti basomis per akmenukus. Nes tu taip irgi gali aktyvuoti savo taip pat klajoklį nervą. Mhm. Tokie paprasti dalykai ir kažkas galvoja, kad tai yra išmestas, ne, tai veikia, kol tai yra praktikuojama, bet aš jau kartu, kol tuo yra tikima. Pakalbėkime dar apie gražias kūno linijas. Kaip jūs aktyviai dirbant išlaikyti darbę, bet kaip turėtų atrodyti mityba? Kad neapkrauti, kad gauti medžiagų ir kad nepersivalgyti. Bet vėlgi, čia bus viskas labai individualu. Mhm. Labai individualu. Tikrai mes negalėsime, taip sakant, okay, mes galim karkasą duoti, banalų tą. O koks tai būtų? Aš karkasą tik vieną žinau, kad jeigu tu nori būti lieknesnis, tai daugiau judėk, mažiau valgyk. Nu, viskas. Grubiai paėmus taip ir yra. Taip, tai čia yra mokslas. Dabar iš to mokslo reikia meną padaryti, kad tai tiktų ir man, ir tau. Na, ir va čia visa ta esencija, kaip tą meną padaryti, o kad tai virstų menu, reikia sužinoti labai daug apie patį žmogų. Apie elgseną, pomėgius pačius, kas jam patinka, kas jam nepatinka. Taip, ir aplink tai galima jau dėlioti visą mytybą ir visą jo struktūrą. Keli patarimai, ką aš tikrai rekomenduoju, jeigu jau mes norim išlaikyti galbūt, kad būtume sotus, taip, ir kad nors kažkiek mes pastimuliuotume taip pat savo ruminį audinį, tai nedaryti dažnų valgių, padaryti galbūt 3 valgius per dieną, be jokių užkandžiavimų, nebent reikia labai daug maisto suvalgyti, nes, pavyzdžiui, man reikėtų 2500 kilokalorijų, aš galiu 4 valgymus padaryti. Galbūt tau reikėtų 1400, tarkim, ne? Nu, į 4 valgius, nu, tai kaip ten paukščiukas ten pavalgytum. Tai aš geriau tau 3 didesnius padarysiu, negu 4 mažus. Kad sotesnė būtum paprasčiausiai vėl. Tai vėl, tai va, tai kažkur galvočiau apie 3-4 valgius, kad žmogus turėtų. Mhm. Kad su kiekvienu maistu jūs suvartote apie 30-35 gramus baltymų. Tai yra aspektas, kurio dažnas žmogus nepadaro. Ir tada mes turim pagalvoti apie taip pat judėjimą. Nes jeigu mūsų diena prasideda 8 ryto galbūt darbe ir baigiasi 7 vakaro, tai vėlgi labai mažai laiko lieka pačiam judesiui kažkokiam. Ir aš jau galvočiau strategijų, kaip aš galiu tuos banaliausius žingsnelius padaryti, kad ir būdamas darbe. Kad ir kas valandą ar kas pusantros valandos daryti 10-15 minučių pertrauką, jeigu tai yra įmanoma, manau, tai yra įmanoma. Taip, kad paprasčiausiai prasivaikščioti, prasijudėti. O to pačiam pavyksta dabar pas mus įstudėti į pešiomis. Žinau, Aha. bet čia dėl žingsnelių, ar čia tiesiog taip gavosi? Ar tu surinki tik žingsnelių, ar turi savo tokius labai griežtus reikalus? Aš turiu savo tikslus, taip, Aha. aš turiu savo tikslus. Kol kas dar pavyksta juos suderinti su darbo viso, galbūt tai kenkia kitiems aspektams, kur aš galbūt nebūsiu toks social žmogus. Galbūt skirsiu mažiau laiko kitiem dalykams, bet vėlgi tai yra mano gyvenimo prioritetai, kas man yra svarbiau. Kur tikriausiai egoistiškai pasakysiu aš, o tada jau kiti dalykai. Bet čia kaip ir lėktuvė, dabar. Žinai, pirmiausia reikia pasirūpinti deguonies kaukę pačiam, tik tada tu galėsi padėti kitiem, tai logikos tame tikrai yra. Kiekvienas išskiria savo laisvalaikį kitaip. Mano laisvalaikis, tai galbūt ir man yra fizinis aktyvumas, tai yra man poilsis, ir kartu džiaugsmas. Tai aš to stengiuosi pasinaudoti ir, taip sakant, nušauti 2 zuikius vienu šūviu. O skris, kiek pats dietologas, kiek turi surinkti žingsnelių, kiek turi pasportuoti ir kaip atrodo apskritai tavo diena? Taip standartiškai, tai mano diena prasideda 4:12, 4:10, čia išklausomai taip, nuo emocinės vakaro būklės, kaip aš anksti noriu atsikelti, bet kažkur apie 4:00 aš atsikeliu, tada važiuoju į sportus. Po sporto grįžtu namo, išvedu šunę, išgiriu kavos su žmona, papusryčiauju ir einu į darbą. Eini, ta prasme, tiesioginė prasme. Pėsčiom, taip. Mm-hmm. Pėsčiom. Nu, taip jau susiklosti mano gyvenimo lokacija, kur gyvenu, ir mano darbas. Einu į darbą, grįžtu vakare, turiu vakarienę, darbas, miegas. Bet žingsnelių kiek per dieną turiu nusistatęs, kiek turi būti? 10 000 minimaliai. 10 000. 10 000 tai minimaliai. Nors aš ir nežiūriu, man patinka vaikščioti. Jeigu man leistumėt,
eičiau. Mhm. Tiesiog galėčiau eiti, bet nedirbti jau iki to dalyko. O greitai man... ar kokio intencijumo? Ne, aš tikrai nesikiu kažko, nežiūriu žingsnelį, nieko paprasčiausiai einu. Intensyvumą žiūriu sporto salėje. Mhm. Ir kiekvieną dieną sportuoja? Ar... Ne. Pagal galimybės, kiek gaunasi, bet tai 4 kartai galbūt per savaitę tikrai išeina, tai 4 kartai po valandą, aš manau, kol kas dar galiu savo tai leisti. Ir leidžiu. O kaip organizmas tavo reaguoja? Vis tiek tai nėra toks labai įprastas dalykas, kad žmonės keltųsi apie 4 valandą ryto ir tu jau pagal pasakojimą matau, kad tu ir sportuoji labai anksti. Priklausomai nuo darbo krūvio. Jeigu krūvio nėra daug, nebūtų daug, jau galiu taip geriau sakyti, tai galbūt geriau reaguotų. Bet jeigu aš dabar vertinsiu arba prioritetus statysiu ties fizinių krūvių maistų ir mytybą, maistų ir miego, tikriausiai pirmoje tai vis tiek fizinį krūvį pastatysiu. O po to jau miega ir pačią mytybą. Esi buvęs santaros gydytojas, daug metų aš žinau, kad dirbai būtent tenai. Dabar jau įkūręs esi savo įmonę. Sakyk, kaip tau įtakojo tavo asmeninį gyvenimą, kai yra vis tiek esi sistemos, kitos sistemos dalis ir kai dabar turi daug labai atsakomybių, reikia žymiai daugiau pagalvoti, ar tai įtakojo tavo kasdienį gyvenimą? Kol dirbau per 3-4 darbus, kol neturėjau savo klinikos, tol tikrai 4 ryto nesikėliau. Galvojau tada, kad jau labai anksti keliuosi. Pasirodo, ne. Pasirodo, dabar reikia dar anksčiau keltis, nes yra tam tikros atsakomybės, kurias tu turi išpildyti. Galbūt galim pasakyti, kad aš galėčiau pailsėti ir jų neišpildyti, bet aš jau tikriausiai toks esu, tai mano tikriausiai patologinė ta... mano dalis, kur norisi viską padaryti ir laiku, kad tai būtų padaryta. Tai galbūt ne geriausias bruožas, bet jis toks yra. Tai žinoma yra sunkiau dabar. Žinoma, sunkiau viską suderinti. Tai reiškia yra privatus gyvenimas, tada yra buvimas gydytojo ir dar pagalvoti apie verslą kažkiek. Skamba kaip didžiulė atsakomybė ir stresas, kaip tvarkaisi su tuo? Sportuoju. Daugiau sportuoja, kai daugiau stresuoja. Ne, bet stengiuosi pasportuoti, nes tai yra man poilsis. O labiau tai tikriausiai svarbiausia kalbėtis, kai yra stresas. Turėti žmogų, kuris tave suprastų arba nors galėtų išklausyti. Ir turėti komandą labai taip pat svarbu. Taip, ką mes, taip sakant, ir savo verslę siekime, kad ta komanda būtų. Ir kad prie bendro stalo galima būtų išdėstyti savo mintis, pamąstymus. Ir kad kažkaip tą bendrą sprendimą galim būtų priimti arba pavaduoti vienas kitą, kai kažkas negali. Papasakai, su kokiais iššūkiais susiduri turėdamas ir būdamas atsakingas už savo verslą? Vadovauti irgi yra sunku. Ir kol tu esi draugas su visais, po to, kai reikia kažką galbūt pasakyti arba nenoriu įsiliepti, bet vėlgi yra tam tikri standartai tikriausiai. Kada tu esi vienas prie vieno tolygus, kada tu esi galbūt vadovas ir tavęs turi klausytis. Kad ir mes nesikėm, kad tai būtų, bet aš manau, kažkada ateistas laikas, kai plėsis visas verslas ir tada, aišku, yra sunkiau pažiūrėti į tą mylimą žmogų ir pasakyti, tu turi daryti taip, o ne taip. Tikriausiai čia tas dalykas ir galbūt baimė ta didesnė. Kitas dalykas taip pat, aišku, kaip sakau, joks gydytojas negimsta verslininkui, reikia laiko, kad jis jo pataptų, galbūt ir nepataptų, kad suvoktų verslą. Taip pasakysiu. Jis tiek nori išlaikyti savo gydytojo specialybę ir nori būti labiau gydytas negu verslininkas. Ir todėl paprasčiausiai irgi toks pasimetimas galbūt viduje kažkoks yra, tai šią savaitę kam aš daugiau laiko skirsiu. Ar tai tobulimų žinių medicinos srityje, galbūt kitų dalykų darimų. Nes tikrai to darbo versle yra tiek paprasčiausiai. Begalis yra darbo, ką reikia padaryti nuo buitinių visų dalykų. Taip, iki jau struktūrinės dalies ir ten bendravimo, kontaktų iškojimo, specialistų iškojimo, daug visko yra, apie ką turėtum pagalvoti ir automatiškai nespėjai. Tai aš netikriausiai pusę dar dalykų nežinau, ką reikėtų padaryti, bet ačiū Dievui, esu ne vienas tame versle. Mes esame labai susidirbusi gerai komanda, kur kiekvienas žino savo atsakomybės ir stengiasi jas išpildyti. Papasakok man dabar apie situacijas, kai jau sudaryta yra mitybos programa ir kalbėsi su savo, nežinau, pacientais, matyti taip reikėtų pavadinti ne klientais, bet tu matai žmogaus silpnybę, kur daugiau yra psichologiniai aspektai. Kaip pats tvarkaisi, kaip turėti to resursą, tokio, kai atrodo, yra tyrimai, yra akivaizdi tiesa, ką reikia daryti, bet žmogui trūksta to psichologinio, nežinau, ko pastiprinimo ar jėgų. Kol galbūt 3 kardiologai gali paskirti tą patį vaistą ir jis gydytų ir žmogui padės,
tol, jeigu mes kalbėsime apie dietologiją, dažniausiai iš tų trijų dietologų bus vienas, kuris padės tam žmogui. Taip, ir čia sueina į tą dalyką, ar mes atrasim bendrą kalbą. O kaip atrasti? Čia yra menas tas. Tikriausiai per pirmą konsultaciją viską supranti galiausiai. Jeigu tau per tą valandą pavyko susibendrauti ir jis nori tave išklausyti, o nenori, kad tu jam įrodytum, nes dažniausiai kaip ateina. Aš buvau ten, įrodyk, kad tu esi teisus. Ir prasideda vėl ta pati kova, taip sakant, bandai aiškinti, klausti, taip, palyginti, parodyti, kažką išmatuoti žmogui, kažką apčiuopiamo duoti labiau, taip, nes vis tiek mes norim kažką turėti apčiuopiamo. Kad aš pasakysiu, eik vaikščiok, bet vaikščiok nieko nejaučiu. Tai ką man vaikščiok tada? Sunku tada kažkaip žmogų pamotyvuoti, kodėl jis tą turi daryti. Jeigu aš pasakysiu, kad rezultatą pamatysi po 2 mėnesių, nu tai po 2 mėnesių, tai... Aš klausau tavęs, žinok, ir man taip atrodo, kad tu dirbi be nesudėtingiausio darbo ever, koks tik tai gali būti iš tikrųjų. Nes tavo darbas yra toksai, tu žinai viską, ko tom žmogui reikia, bet jam visą tai reikia padaryti pačiam. Vat pačiam. Ir ką tu be geriausiai siūlytum, kaip žinai, yra pasakymas, kad visos dietos veikia, neveikia tik tai jų laikymasis. Teisingai. Mhm. Dažno atvira taip, tikrai. Todėl irgi mes turime žiūrėti turėti planą A, B ir C. Žiūrėti, nuo kurio mes galim pradėti. Taip, visi, kalbėkime, kad ir nutukimą tą patį. Taip, aš noriu numesti 20 kg. Ok, pabandau numesti 5. Tada persim prie plano B, galbūt tada ir plano A, kur tu nori numesti jau ir 20. Pažiūrėkim, ką mes galim padaryti. Nes kiekvienas tas planas turės dar didesnį atsakomybių maišą, kurį mes turėsim išpildyti kiekvieną dieną. Taip, sistema yra labai aiški ir paprasta. Dažnu atveju žmonės reaguoja į tą pačią sistemą panašiai. Kaip jie įvykdo ir kokiom aplinkybėm žmonės gyvena, va kas moduliuoja visą tą sistemą. Ir skirtinga būtent atsaka. Aišku, ir vyrai, ir moteris yra nelygus. Ne? Jeigu kalbėsime apie ar tai vaikai, ar tai suaugę žmonės, ar moteris ten 30 metų, jau 50 metų, jau su menopauze. Daug skirtingų dalykų yra. Ir vėlgi, dietologija yra toks mokslas, kuris tobulėja kiekvienais metais. Kabūt ir ne tik kiek tobulėja, kiek yra daug vienas kitai teorijų pasipriešinančių. Va čia yra sunkiausias dalykas. Mes tyrimų ateina kiekvieną dieną. Vieni pasako, tai yra gerai, kiti pasako, tai yra blogai. Tai yra gerai, tai yra blogai. Taip mes einame į molekulinius lygius, kur mes ten kalbam apie kažkokias ten uogas, kurios gali ten arterinį kraujo spaudimą sumažinti ir taip toliau. Nu, tokius nonsensus mes pradedame kalbėti, nesuvokdami visos bendros tiesos. Kas slypi po visu tuo? Taip, o tai slypi mūsų paprasčiausia elgsena. Kaip mes toleruojame patį stresą, kokia mūsų miego kokybė, koks mūsų yra fizinis aktyvumas. O tik tada mes galbūt jau ir apie pačią mitybą galime kažkaip labiau kalbėti giliau. Bet kol neturėsim bazės, tai ir ta mityba neveiks pilnavertiškai, kol mes neturėsime visumos. O kada statistiškai, va, taip žmonėm atsiranda tas toksai pajautimas, to nežinau, anksčiai žodis būtų drive, žinai, kad jau pradeda veikti dieta ir jau kažkaip atrodo tada ir vat daktarui ir pačiam pacientui jau lengviau laikytis tokių dalykų, bet pradžia tai yra, nu, labai sudėtinga. Kiek tai pradžiai reikėtų laiko? Svarbiausia, kad ta pradžia dar būtų sėkminga. Ne visada ta pradžia būna sėkminga. Kartais sėkmė ateina tik po kelių mėnesių. Bet svarbiausia, kaip sakau, reikia bendrauti su specialistu. Pavyzdžiui, okay, aš tau duodu rekomendacijas, bet aš tave pažįstu lygiai 1 valandą. Jo suveiks tikimybė, kad taip, bet tikime, kad ir ne. Bet jeigu aš apie tai sužinosiu po 2 mėnesių, kai tu pas mane ateisi, mes vėl viską nuo starto, kaip ir pradedam, taip, tai ir mūsų kelionė 2 mėnesiams turėjo pauzę. Jeigu mes bendrautume ir vienas kitam duotume kažkokį atgalinį ryšį, manau, rezultatą pasiekti šitoje situacijoje būtų žymiai greičiau ir jis būtų žymiai efektyvesnis. Žmonės tikisi iš tavęs tokio psichologinės pagalbos, lygiai taip pat kaip ir medicininės. Tai lygiai taip pat kaip ir aš tikiuosi iš kažko po to. Psichologinės pagalbos. Tikrai, man, sakau, aš nepaliausiu kartoti, kad man atrodo tavo sritis yra bene sudėtingiausias darbas ever pasaulyje. Tikrai yra sudėtingesnių darbų. Neurochirurgas, kuris operuoja smegenis, tikrai turi žymiai sudėtingesnį darbą negu aš. Bet tai yra vienintelė, nu, tai iš esmės jo atsakomybė, pacientas ką, guli ir guli. Na, tai. O tau reikia dirbti taip, kad, nu, tavo pacientas taptų tavo partneriu šitam kely.
Taip, ir būtent tos išeigos viso darbo, jos yra neapibrieštos. Tu nežinai, kaip kas bus, tu gali prognozuoti, bet tu nežinai, kaip pasisuks tas žmogaus gyvenimo kelias. Yra tikrai žmonių, kurie laikosi duotų nurodymų, viską daro teisingai ir tu matai tą rezultatą ir tu galvoji, jas, pagaliau, reiškia, viską aš žinau. Bet tik ateina laikas, tu atrodo, vėl nieko tu nežinai. Tau niekas neveikia, jokia rekomendacija neveikia, jokia sistema neveikia, tu grauži save, ieškai, googlini, eini, taip sakant, praeidai galvoti apie endobiogeniką, funkcinę mediciną, galvoji, kur čia šuo pakastas, ko tu nežinai. Daug yra to dalyko. Bet gal ir meluoja? Gal. Gal neprisimenu, tai neškai, kad meluoja. Gal nepamenu paprasčiausiai. Dar buvo ir kitokio maistelio. Dažniausiai mes nepamenu, jeigu aš paklausiu žmonių, ką jie valgė vakar, jie neatsakys. O kaip reikėtų fiksuoti visą laiką? Jeigu tu jau esi plane, tai labai tiksliai viską žiūrėti. Jeigu esi plane, tai galbūt nors kažkiek žinoti, aišku, tiksliau. Tada man tiksliau yra. Čia vėl priklausomės, kokia problema ateina žmogus. Žmogus turi pastebėti. Dar mūsų nepastebi pilvo putimų. Nes tai yra normalu mums. Nesgi ir jam taip pat yra. O kaip yra normalu? Ar kad iš viso nebūtų pilvo putimo, ar kažkiek tai... Normalu, jeigu mes išgeriame alaus ir suvalgome žirnių, kad išpūs pilvo, normalu. Normalu, jeigu mes raugintų kopūstų privalgom, kad dėl fermentacijos procesų išpūs pilvo, normalu. Taip, bet tai visi apie tai žinotų. Bet jeigu aš pusryčiauju, nepriklausomai ką valgau, man pučia pilvą, arba aš einu miegoti su išpūstu pilvu, tai yra nenormalu. Ir tai tęsiasi, bet aš jau taip priėmiau kaip kasdienybę ir su to susigyvenau. Ir kol žmogui nepasakai ar nepaklausiu, o tai pučia pilvą, sako, nu taip pučia. Pasakytų lyg, nu obviously, nu nesgi visiems pučia. Nu ne, taip neturi būti ir tokie vat kartais paprasti dalykai gali jau mums duoti išvalgų, kas su to žmogumi yra blogai. Nes nuo to reiktų pradėti tvarkyti patį virškinimą, o tada jau ir galvoti apie ir svorio metimą, ir visus kitus veiksmus. Mes visi turime vienodą resursą, tai 24 valandos per parą. Ar norėtumėte dirbti aplinkoje, kurioje visko pasirūpinta, viskas, ko reikia, susikaupti ir pagrindinį dėmesį skirti savo darbą? Logon tai yra visų pirma patogios darbo vietos. Patogios tiems žmonėms, kurie turi didelės kompanijos ir nori išnuomoti biurą trumpam laikotarpiui. Pusę metų, mėnesiui ar metam. Tai taip pat žmonėms, kurie nusprendė daryti pokyčius, pradėti savo verslą ir jiems reikia tiesiog darbo vietos ir verslo aplinkos. Yra viršsvorio ir nutukimo problema, mes ją galim labai akivaizdžiai pamatyti, žmonių vis daugėja ir vaikų vis daugėja, kurie turi viršsvorio. Bet kita vertus, mūsų visa komunikacija tarsi sako, kad viršsvorio turėti kaip ir norma. Tai kokia va tavo nuomonė? Galbūt šiais laikais visuomenė ir tai yra norma, tai jau tampa nepastebima, kaip ir kitose šalyse, kaip ir vakarų šalyse, tai kaip ir yra norma. Taip, ir sunkiai su to yra kovojama, todėl visi ir pripranta. Jeigu aš kartoju tą patį per tą patį, tai pirmą kartą aš tau įspūdį padarysiu savo fizionomiją, po to jau vėl tas pats Edvardas atėjo. Taip, tai va, tai tas pats yra su kažkokiu švietimu, taip. Pradžiai atrodo, vau, kažką naujo išgirdau, po to, nu, vėl to apie tą patį. Nu, gerai, nu, mes žinom tą dalyką. Va, tas pats ir yra su lėtinėm lygom, ypač šio amžiaus lygom, o nutukimas tai yra viena iš tų lygų, kuri, mano akimis, dar įgauna tik pagreičio mūsų šalyje ir skaičiai tikrai linkia didėti, kol kas nemažėja šitai skaičiai. Aš tai irgi kelia nerimo, kodėl taip yra. Taip, tai yra labai klastinga lyga, kuris susijusi su begalė kitų medžiagų apykaitos sutrikimų, pradedant širdies ir kraujagyslių lygų pasireiškimų antro tipo cukrinių diabetų, miego apnėja, policistinės kiaušidės moterims, endometriozė, taip, daug kitų priežasčių gali būti siejama su nutukimu, todėl irgi neprivalome to numoti į šoną. Žmogus, kuris serga nutukimu arba turi viršsvorio, tai yra pirmas banaliausias dalykas, nuo ko jis turėtų pradėti tvarkyti savo sveikatą. Jeigu aš pastatyčiau žmogų, kuris turi padidėjusį cholesterolį, arterinį kraujo spaudimą ir serga nutukimo, aš pradėčiau nuo nutukimo. Nes nutukimo atsiranda endotelio pažeidimas ir mes turime tada spaudimą padidėjusį. Nuo nutukimo atsiranda ir kepenų suriebėjimas galiausiai. Aišku, čia galbūt kas pirmas kiaušinis ar višta irgi klausimas, ar pirmiausia kepinius riebėja ir todėl po to riebalinis audinys pradeda didėti, ar kur čia šuo pakastas, tai taip, čia galbūt debatai būtų, bet vis tiek aš pradėčiau nuo nutukimo gydymo. O
Tada ir, manau, tos ir visos komplikacijos pradėtų tvarkytis. Nebent jos, aišku, ūmios yra, tai žinoma, jas reikia palaikyti, bet bendrai paėmus, kaip pas mus yra dabar gydymas sustatytas, einu pas kardiologą dėl spaudimo, gauni vaistus dėl to. Nu ir eini sau gydytis. Ir taip gyveni su tais vaistais, koreguoji dozuotės, bet nesupranti, kodėl tu turi tą spaudimą padidėjusi. Tai gal supranti, gal tiesiog nenori to priimti kaip pagrindinės priežasties? Nes niekas apie tai nekalba. Nu, nes gal tai neetiška kalbėti. Gal apie tai ir neetiška, bet ir čia skiriasi, kodėl pradėjau savo galbūt su kolegom tą kelionę visą ir atitarėme savo kliniką, kad giliau kalbėti apie prevenciją, o ne tik simptominį gydymą, paprasčiausiai. Kad mes galėtume pastatyti tašką tam tikrai norinčiai pasireikšti lygai anksčiau, negu jinai pasireikš ir įspėti žmogų. Žinai, kodėl mes tik pradedam vertinti savo laboratorinius kraujo rodiklius, kai išviečia raudonai? Mhm. O jeigu yra viena padala iki raudonumo, kodėl mes neturim kažkokio... Sakom, kad norma, dar viskas norma, okay. Viskas okay. O tada jau vaistai. Tai čia okay, čia tik vaistai. Nu, mes praleidžiam veiksmą. O kur mūsų intervencija? Kur ta dalis, kur mes turime imtis veiksmų? Apskritai, per metus kokius reikėtų atlikti kraujo tyrimus ir kokius parametrus reikėtų stebėti, kokie parametrai rodo, kad tu linkęs į nutukimą. Pavyzdžiui, taip, kad turi medžiagų apykaitos sutrikimų, pavyzdžiui, pavadinkim, taip. Tai tikriausiai pirmiausia, aišku, bendras kraujo tyrimas, taip, kas turėtų būti galiausiai, pažiūrėti, ar pas mus su hemoglobinu, pavyzdžiui, viskas tvarkoja, kas galėtų parodyti, ar pas mus nėra kokios B grupės vitaminų stokos, kurie atsakingi taip pat už metiliacijos ir detoksikacijų funkcijos palaikymą mūsų kepenyse. Taip, arba galbūt su geležies apykaita yra problemų. Tada tikriausiai cholesterolio apykaita ir ten mes turėtume pažiūrėti, jeigu taip bendrai paėmusi polikliniką, mes gausime lipidogramą, kur bus cholesterolis, MTL, DTL, trigliceridai. Tai jie mums parodo tik kiek kokio cholesterolio galbūt yra ir trigliceridai parodo, ar nėra su gliukozė apykaitos sutrikimu. Bet jeigu mes norėtume pažiūrėti giliau, ar mes turime širdies ir kraujagyslių ligų riziką, tai aišku, tokie rodikliai kaip apolipoproteinas B, lipoproteinas A, apolipoproteinas A turėtų būti įvertinti. Ir tada mes jau pažiūrėsim, an kiek tas cholesterolis, kad jis yra padidėjęs, yra pas mus aterogeniškas. Ir šiai gali sukelti širdies ir kraujagyslių ligas mums. Ir tada, aišku, gliukozė. Taip esminė dalykai. Padaryti gliukozę ryte, glikozilintą hemoglobiną, insuliną padaryti, šlapimo rūgštį padaryti. Ir jau mes tada galime jau kažkokį bendrą foną matyti. Ir tokius prevencinius tyrimus reikėtų kartą metuose pasidaryti. Jeigu žmogus yra rizikos grupiai, kartą metuose, mes dabar žinom, kad žmonės, kurie rūpinasi savo sveikata, eina į genetinius tyrimus. Aha, mes dabar darome jau genetinius tyrimus. Taip, žiūrime genų mutacijas. Papasak man plačiau. Mes žiūrime, kiek pas mus yra to pačio telomerų ilgiai yra matuojami. Kas tai yra? Taip, telomeros, tai yra DNR dalelės, yra tokios galūnėlės pačios. Taip, jeigu mes turime tas šakas, taip. Taip, tai būtent tos dalelės yra telomeros, yra su amžiumi trumpėja. Ir kas tada? Tada mirtis. Taip. Tai tu nori pasakyti, kad mes... Mes galime matuoti telomeras dabar ir mes galim jas prailginti. Nu, čia jau labai daug. Ir mūsų jau gyvenimo ne tik kiekybė, bet ir kokybė nuo to pagerėja. Yra ir šitie dalykai. Tai vadinasi jau tas longevity visas dalykas. O tik kaip tas tyrimas dabar tų visų šaknelių vadinasi? Aš tikrai norėčiau... Tai yra telomero tyrimas. Telomero tyrimas. Mhm. Kaip stalaktitai, telomitai man čia skamba. Pas mus atvyksia, daugiau papasakosiu. Tai va, yra šitų dalykų. Tikrai yra, kaip mes galime prailginti savo gyvenimo trukmę ir kokybę. Gerai, o tai kiek jau prasilginai savo gyvenimą? Tu matosi irgi, tu tokia esi patirbė. Ne, nesimatavau dar ne karto. Nu, labą dieną. Nes vėlgi yra labai daug tyrimų ir galima daug ką su savo sveikata padaryti. Viskam tik reikia laiko, galimybių ir finansų. Tai kol kas aš užsiemu labiau stengiuosi pasportuoti, aš stengiuosi palaikyti sveiką kūno masę, stebiu savo mitybą ir miegą. To tikrai yra man gana, aš nesu rizikos grupiai, nors ir turiu genetinės mutacijas pagal genetinį tyrimą, tai turiu daugiau vartoti metilintų B grupės formų, kad palaikyti būtent pakankamą B grupės koncentraciją kraujo ir homocisteiną žemesnį. Bet tai vėlgi yra tam tikri dalykai, kur yra pas tave galbūt polinkis ir tu pas tą jauti. Žmogus iš karto jaučia, kad jis yra rizikos grupė, kur pati žinai, kad vieniem galbūt vieni valgo ir viskas yra tvarko, kitiem atrodo obolius valgio ir jau 2 kg ant kairios šlaunies atsirado. Taip. Ne? Nu, taip. Va, taip. Yra. Ir čia jau nusako, kad kažkur aš kažko tikriausiai gal nepadarau. Tikslinga, galbūt man reikia daugiau negu kitam. Mhm. Bet čia gali būti dėl svorio augimas, gali būti dėl to, kad tavo organizme kažkokių elementų trūksta?
Gali būti. Gali būti ir dėl to svorio augimas gali būti, kai skydliaukė neveikia, kaip hipotirozė yra. Kaip pavyzdys, taip, mes taip pat matome, kad medžiagų apykaita tada yra sulėtėjusi ir tai skatina svorio prieaugį taip pat. Yra tų dalykų, tikrai. Kalbant apie svorio prieaugį, tu man užsiminėjai taip, kad tu gali paimti riebalinę liauką ir ją... Na, ne liauką, mes turime riebalinį audinį. Audinį. Ir mes jau galim užšaldyti iki tam tikros temperatūros. Ir jam tada viskas ir per, jo nebėra. Per tam tikrą laiką jo riebalinis audinys. Skamba kaip mistika. Bet taip pat tokia mistika, žinai, okei, jis gali pasišalinti, bet jeigu žmogus nesilaikys mitybos rekomendacijų, nu tuščia vieta nebūna žmogaus organizme. Kūnas yra protinga būtybė. Esminis dalykas, jeigu kažkur ateina būtent tuščia vieta, taip, reikia ją užpildyti. Bet taip, aiškumo dėliai, aš galiu pas tave ateiti ir tu pasiimi mano riebalinį sluoksnį, jį panaikini ir jeigu aš tada... Aš jį užšaldau. Užšaldai ir jeigu aš laikausi grafiko... Jis turėtų išnykti ir nebegrįžti. Taip. Taip. Taip, skamba labai gerai. O kiek čia procentų galima pas tave užšaldyti? Vėlgi, nėra taip, kad visus kūną užšaldom. Dažniausiai mes tam naudojame tokiom jau tikriausiai labiau užsispyrusiom vietom. Taip, kur pavyzdžiui, šonai kokie taip, aha, kur sunkiau eina būtent. Kur neišsportuosi. Kur neišbūtent, kur sunkiau išsportuosi, bet jau su ašarom akise kartais tą padarysi. Tai tokios vietos tikrai labai gerai pagurklės tas pats. Taip, tai tikrai veikia. Mes galim sakyti, kad tai neveikia. Ne, tai veikia, jeigu žmogus, again, prieisim prie to dalies, kad kai žmogus laikosi taisyklių. Žinai, čia yra ta sunkiausia dalis, kai tu paleidi žmogų į laisvą gyvenimą mėnesioj, ko tu gali tikėtis? Pasiekis, santoka su dietos planu yra patys sudėtingiausia. Iš tikrųjų. Tikrai sunku susigyventi, nes yra pagundų labai daug, jeigu tu dar gyveni ne vienas, nesi koks treneris. Pavyzdžiui, taip, dažnai jiems būna lengviau, pavyzdžiui, su planavimo visu, arba tavo darbas nėra pritaikytas visom tam dėžutėm. Yra sunkiau tikrai, bet galime iškoti visą išeičių. Tai užtrunka, reikia tik bandyti. Ir žmogus galiausiai turėtų tą skirti tam laiko. Nu, nepaimčiau dalyko. Tai užtrunka. Užtrunka sugalvoti visą planą. Kaip ir sukurti verslą užtrunka, taip ir su savo kūnu. Kad jį suvokti, perprasti, užtrunka. Tikrai. Tai gamto irgi iki kito pavasario mes užtrunkam šiek tiek. Taip, ir sakau, tam reikia skirti laiko. Jeigu norime savimi rūpintis, galimybių yra labai daug. Labai daug galimybių. Ir viskas tik tai reikalavo laiko. Žinai, taip jeigu pafantazuoti, tai nors greitai, be kančių ir dabar, taip žinias, tai visur rašo labai, kad yra toks vaistas kažkoks į pilvą, kur visos žvaigždės čia bom ir staiga atsikeli ryte ir jau liekna žvaigždė. Žinai tą vaistą? Dažniausiai, jeigu ryte jau atsikeli lieknas iš vakaro suleidęs, tai tikriausiai nusividuriavo labai, nes tai yra viena priežasčių, kodėl taip gali būti. Bet taip, yra tie vaistai, tai yra semaglutidas, tai yra GLP-1 analogai, tai yra specialūs vaistai, kurie pirmo vietoj buvo sukurti antro tipo cukrinio diabeto gydymui. Aha. Taip. Ir tam jie buvo ilgą laiką naudojami, ko taip pat pastebėta, kad jie taip pat labai gerai reguliuoja apetitą ir mažina žmonėms svorį. Ką galiausiai daro, tai banaliai pasakius, mažina apetitą, žmogus nenori valgyti, susidaro kalorijų deficitas, žmogus gražiai meta svorį. Bet kur ta kita pusė? Kita pusė yra ta, kad vėlgi, joks vaistas neina be kažkokių šalutinių, gretutinių reiškinių. Taip, tai yra pirmas dalykas, ką jau ir pasakiau, kad tie vaistai taip pat gali sutrikdyti mūsų virškinimą. Tai yra tie pykinimai, vėmimai, viduriavimai labai dažnai pasireiškia. Dažnai tas vaistas gali ir netikti žmogui. Tulžies pūslės akmenligės, taip, tai yra virškinimo trakto problemos. Vidurių užkietėjimas lėtinis, bet tai dažniau, kaip sakau, visos tos problemos labai dažnai susijęs su žmogaus elgsena. Kai žmogaus nevalgo, jis nekoreguoja savo mitybos. Jis ją palieka tokią pačią, tik mažiau valgo. Žmogui nevalgyti po to laiko, kai jis buvo priklausomas nuo maisto, tai yra kažkoks atsipalaidavimas, žinai. Ir žmogus tada apskritai pamiršta apie maistą. Nu, mes galime ir be vaistų pamiršti apie maistą, ir pas mus bus vidurių užkietėjimas. Pas mūsų virškimas visiškai neveiks, bus pilvo putimai, skausmai ir taip toliau. Tas pats ir ten darosi. Taip, kad žmogus nevalgo, jis negauna pakankamai baltymų. Yra tyrimų, kurie rodo, kad raumeninis audinys krenta, taip, kad yra problemų su virškimu, bet vėlgi tai yra pasiekmė žmogaus elgsenos, nei pačio vaisto. Vaistai yra efektyvus, tik žmogus nemoka jo teisingai naudotis. Yra piknaudžiavimas galiausiai.
Taip, nes tikrai rezultatai pastebimi labai greitai ir šiuo metu ir yra ir pas mus jau notifikuotas vaistas ir pačiam nutukimo gydyti, nes tas pirminis buvo tik antro tipo cukrinio diabeto gydyti, bet jį išpirko greitai žmonės, kurie serga nutukimo, bet dabar jau yra vaistas ir taip pat skirtas nutukimo gydyti, tai jau specialistai jį gali skirti ir po jų priežiūra žmonės juos... Čia receptinis vaistas. Receptinis, žinoma, receptinis jau vaistas tik žmonėm, kurie serga nutukimu. Ir taip, jis yra veiksmingas, bet jis neatleidžia žmogaus nuo atsakomybės surūpinti savo sveikatą ir koreguoti tuos faktorius, kurie privedė jį prie šitos būsenos pirmoje vietoje. Nes reikia suprasti, kad vaistai irgi baigsis vieną dieną. Būtent, vaistai irgi baigsis vieną dieną. Taip, ir sunku žmogui tą pasakyti. Kai žmogui tu nori duoti rakčiukus nuo Ferrari, bet sakysi, bet po 6 mėnesių aš atimsiu Ferrari. Atimsiu. O kaip buvo pelenės pasakė? No, bet neduok jau ir viskas, po to pakalbėsim. Va tai vat būna ir viskas. Ir labai gerai šitoj situacijoje, kad tu kas mėnesį turi tos rakčiukus atnaujinti žmogui ir neteina, tai neteina žmogus. Tada jau neatnaujini, žinai, nepiknaudžiausi to dalyko, nes visada turi išrašyti tą vaistą. Ir vėlgi tai yra atsakomybė. Tai yra atsakymė, mes negalim taip laisvą ranką visiems išrašyti šitą vaistą, nes yra rizikos, tikrai yra rizikos ir nesinori pakenkti žmogui, nes kai pakenksi žmogui, sakai, dietologas negali pakenkti, gali pakenkti, gali visko atsitikti. Taip, ir tada jau tu būsi jau kaltinamas dėl kažkokių dalykų, ką padarėjai asmenybei skirias vieną ar kitą vaistinį preparatą. Tai tik todėl, taip sakant, kad ir vaistai yra, į viską turime žvelgti su atsarga. Ir pirmoje vietoje edukuoti žmogų, o tik to fone mes galime kažką ekstra skirti. Pasakai man, Edvardai, o kaip tu pasirinkai šitą specialybę? Nežinau, dabar kalbu ir net pats nesuprantu, ką aš padariau. Tarsi, tai sudėtinga, rizikinga, atsakinga. Tai visos specialybės yra atsakingos, taip. Čia priklausoma nuo to, kaip labai, kaip stipriai nori padėti žmogui tikriausiai. Šitoje vietoje kiek kaip giliai nori gilintis į visas jo problemas. Tikriausiai tai buvo mano gyvenimo dalimi. Paprasčiausiai pirmoje vietoje aš sutvarkiau save, pavadinkim taip, buitiškai, o tada aš nusprendžiu, kad galiu tą patį ir padaryti ir kitiems žmonėms ir galbūt sugebėti jiems padėti. Tai radau mentorių, kuris manim patikėjo, o man to galiausiai užtenka, kad manim patikėtų, aš tada galiu performinti. Tu sakai, sutvarkiau save, tai ar aš teisingai suprantu, kad tu dabar dirbi su dietologija, todėl kad pats kažkada tu turėjai problemų su svoriu? Buvo ir to dalyko. Buvo ir to dalyko mano paauglystėj. Bet vėlgi, tai buvo paauglystės senai, todėl nenoriu pasakyti, kad tai yra nuoskaudos, dėl ko aš pasirinkau šitą specialybę. Tikrai nebuvo mano pirmo pasirinkimo. Bet atradau ten kažkokį žavesį paprasčiausiai. Bet, žinai, labai gerai eiti pas daktarą, kuris tave supranta, nes ir pats tenai buvo, o ne tiesiog, taip žiūri, žinai, pasportavęs lieknas vyrukas, maždaug, ką tu gali man padėti, žinai, ką tu gali suprasti mane, kai aš tam turiu viršsvarą. Galiu suprasti, bet taip pat turiu mokėti padėti ir turiu išmanyti būtent tą savo profesiją, tą savo darbą. O ne šiaip pasakyti, vat, kaip mes pradžioje pradėjom, kad judėk daugiau, valgyk mažiau. Tai veikia, tik tą reikia kažkaip implementuoti žmogaus patį gyvenimą. Ir pabaigai aš tą noriu užduoti klausimą tokį. Jeigu galėtum visiems pasaulio žmonėms pasakyti nuo savęs žinutę, kur būtų po to žinutę prašyti tavo vardas ir pavardė, kokia tai būtų žinutė? O čia yra toks stiprus klausimas. Iš tikrųjų, mano visada kažkada išgirdau būtent tą dalyką, kad visi sako, kad gyveni vieną kartą, taip ir viską reikia padaryti šiame gyvenime, bet jie ir mirštum vieną kartą. Taip, tai to dalyko irgi verta nepamiršti. Taip, kad ir gyvenu vieną kartą, bet turime gyventi kokybiškai, nes kai ateis jau tas skausmas, kartais negražinsi to laiko ir nepakeisi visko, ką galėjai pakeisti prieš tai. Ačiū tau labai. Ačiū tau. Šią ir kitas laidas jūs galite žiūrėti Delfi TV arba Delfi YouTube kanale.